Šeštadienis, kovo 14-oji. Tavo draugas tave pakvietė į savo gimtadienį. Tai jau beveik esi jo namuose. Vieną dieną prieš. Okei, susitiksim rytoj per tą specialią dieną. Kokią specialią dieną? Lol? Tu gal juokauji, taigi ryt mano gimtadienis. Tu. O ne. Aš visai pamiršau apie tai. Aš pamiršau tavo gimtadienį. Tai ką, labai visiems su jumis korona. Labai visiems su jumis aš Anoksas ir sveiki sugrįžę po ilgo laiko į Robloxą. Tai vat, kaip sakant, bandysim išsigelbėt, nes aš kažkaip magiškai pamiršau gimtadienį. Žinau, kaip tai gali būti kebraka. Kaip jūs man apie savo gimtadienį nepasakyt, nepranešėt, aš dabar čia pamiršęs būsiu. Ką aš pupelio kažkokų radau, aš galiu suvalgyti. Okei, tos pupelės negeros, buvo aš net pažaliavau. Davai, leisk tą vandenį, negaliu. Oi, dar visai pamiršau hebra pasakyti, kad jeigu jums patinka Robloxas ir norėtumėte daugiau va tokių vaizdo įrašų, spauskit laiką, komentuokit, kokį žaidimą turėčiau išbandyti ir prie to pačiu norėčiau jūsų paklausti. O ką jūs darytumėte, jeigu draugo gimtadienį pamirštumėte, jis būtų rytoj, o jūs šiandien turit kažką pasiruošt. Ką jūs darytumėte mano vietoj? Pavyzdžiui, dabar aš tai nežinau, mes gal tiesiog pinigų prisir... Čipsai. O, aš juos galiu suvalgyti. Okei, negaliu visgi suvalgyti, nusprogau. Iš ko jie buvo pagaminti, ką? Man ten parašyta tipo, kad 9 pupėlės turiu sugriaušti. Aš nežinau kodėl, bet mes gal taip ir padarom. O, žiūrėk, tas gaublys žiūri į mane, stebi, stalkina mane. Hei, nežiūrėk. Pamaidink mane filmais. Aha. O! Pagaliau kiemas. O, čia tai įdomiai. Ką aš vakar dariau, hebra, ką? Mašina tiesiai langą. O čia bent, pala. Kad čia net lango nėra. Aš juos galiu paimti, aš čia yra barbarai. Aš jį galiu suvalgyti. Jeigu ką, aš jį tik patestavimui. Testuojam, žinokit, tikrinu kokybę. Jau čia uždika dalina, aš čia suizduojat. Atėjau į parduotuvę, čia rabarbarus išdėka, jiemtumėt išdėka rabarbarų. O, suvalgiau, nu ir... Nice, tapau rabarbarų. Nu, kaip sakant, hebra, neužvartokit per daug rabarbarų, tai tapsit rabarbais. Dabar pažiūrėsim, kas su pupelėm bus. Dabar aišku, ką šrekas valgydavo. Imam raktą, varam. Ir aš dar kai ką pastebėjau, čia yra spina, kurios aš nežinau, kaip ją atrakint, bet gal sužinosim. Labai geras filmas, turiu pažiūrėti. Ok, nusipirksim filmą šitą. Čia daug kainuos? 35. O gal filmą padovanojam? Variantas. Žiūrėkit, kino radau chatą. Įsivaizduokim, kad čia nikneimas ne mano, čia jūsų nikneimas. Ir jo, man rodos, aš čia turėsiu ateit. Ar ten koks suaugusiųjų filmas, tai gal ne. Gerai, patikrinam. Davai, kas čia? Gerai, gaminsim tortą, hebra, toj. Jungiam vandenį, jėmam bliūdą. Ablakai, tu iš ko tortą gaminti? Pupelio, žuviai, aksoloti, kuščių. Amongus. Iš Amongus galim pagaminti tortą, būtų visai skanu. Arba ne, žinot ką, mes Amongus kaip dovaną nunešim, nešu, viskas. Viskas paruošta, nešu. Kas čia per vieta? Oi. Žiūrėkit, man reikia 3 amongusus, dar 2 surast, kuščių, gal dovan atvyks. Ne, kas čia dabar bus įdoma. Op. Wow. Aš dabar galiu gal nunešti jums kaip dovaną šitą didelį. O, žiūrėkit, čia receptus kaip pagaminti tortą. O, čia mano telefonas, ką man tai atrodė kaip seifas kažkoks tai keistas. Jau atvyko. Uo. Ką? Jis įsprogdino man duris. Ai, jis čia tip atrakino man. Tai kad jos buvo atrakintos? A, tai ką jis man atra... Ir jis tiesiog išėjo. Tai aš tau atsiųsiu sąskaitą. Atsiųsiu, susimokėsi. Mechanikas matai atsirado. Duris rakina su bazuka. Vo, irgi už... O, žiūrėkit, raktas ir nusipirkti. Davai. Ai, va. Kas čia? Nuodai. Aš galiu nuodų į tortą įdėti. Be abejo, įdedam nuodų, bus skaniau.
sakant, mano receptas, kebra, man reikia jūsų nuoširdaus atsakymą. Jūs rabarbarų tortą valgysit? Aš tortą tiems kepu ne savo. Arba šis galit parašyti komentarus, kokio skonio jūs būtent torto norėtumėte. Nu, kaip dabar čia instrukcija, dabar ką? Kept. Tėvčiu, iki ryto bus. Varo mėgot. Labas rytas. Iškepė jo, visą naktį laikiu. Tu jokauj... Oj, matėt? Per sekundę. Labai skanus tortas bus. Tai laba. O. Esk torta. Nuodai. Ei, Enoksai, smagu, kad atėjai. Be problemų. Jimk, iškepiau tortą. Su meilė. Aš maniau, kad tu jį pamiršai. Ką, gimtadienį? Ne. Nu, davanas o netnešio, bet tortas užtat ir. Aš niekada nebūčiau pamiršęs tokio dalyko. Net naudų pridėjau. Su gimtadieniu tave. Jau čia pabaiga. Jau man čia rodo žmogų, kuris statė. Poison. Ant tiek skanus tortas buvo, kad net prigulė. Okei. Per skaniai buvo, per skaniai. Uždozavo per daug torto. Nu, ką padarysi? Skanus tortai. Vieną kartą gyvenime paragaunė, paskui nebe... Kas čia? Aš su kažkokiu bambaliuku prie savęs. Na, va, vodkį pradėjau gerti. Žinot, mes iškepėm tortą, kepsim dar kartą tortą, bet... O kas jeigu aš tortą tiesiog nekepsiu? Dar žuvį reikia pamaitinti, aš nežinau kaip ją pamaitinti. Ai va. O! What the... Aš žinokit, aš čipsus irgi taip pačiai valgau. Na kągi, hebra, šį kartą nekepiau jokio torto. Kaip matot, turiu dovaną. Amongusą. Nu, turėtų patikti, manau. Jums. Ką, ar jums tik ką nepatiktų dovaną, kai Enoksas jums atneštų į namus Amongusą? Taip, pažiūrėsim. Labas, žiūrėk, aš tau dovaną atnešiu. Tu turi dovaną. Taip, va, argi rankai laiko Amongusą. Žiūrėk, aš jį galiu tau parodyti. O, tiksliau, tu jį taip ar taip matai, va, žiūrėk, op, op, matai, op, op. Jimka mongusas, va čia taigi dovana. Tu turėjai vieną darbą. Ta prasme, mongusą atnešiu. Jis man išvietė iš Roblox draugų. Aš Roblox draugų hebra nebeturiu. Žinokit, šitą tortą sukišo daug dirto, daug lapo, daug medžio. Turėtų būt, op. Manau, kiekvienas iš jūsų norėtumėte tokią tortą paragauti. Davai, rabarbarų tortas, lab! Su gimtadieniu tave. Na, žiūrė, o. Nežiūrėk, nežiūrėk, valgyk. Padarėm ir gerą pabaigą. Tikras šefas esu. Gerai, hebra, nežinau, kas čia nutiko, bet kažkaip viskas paraudonavo. O, visai normalus pasaulis. Kažkoks paraudonavęs. Je, o. O, a, kas čia? Portalas. Einam į vidų. Kur aš esu? Kas čia per čuvakas? Tu esi mano dimensijoj. Leisk prisistatyti. Aš Dūda Manas. Dude Man. Jeigu pas jums į mėlyną pupelę, niekas neatsitiks. Ir pratęsi savo kelionės. Ką? Pas jums raudoną pupelę. Čia kas matrica? Raudoną prašyčiau. Įdomus pasirinkimas. Palk, aš tai jau buvau pasirinkęs. Kad tu turi minė. Tu čia buvai taip ilgai. Ką šie per klausimai? Ką aš turiu minį, eik paliesk žolį. Nėra kelio atgal, tu pasirinkai realybę. Tu gausi realybę. Oi, kur čia aš atsiradau? Tai va, kas yra realybė. Eik tu savo. O, čia tikra pabaiga, hebra. Jokio torto net nereikėjo. O, atrakinam antrą dalį. Reikia nueiti iki metro. A jau traukinys atvažiavęs. Ir kas čia parašyta? O, labas, autobusą laukiu, tiksliau, traukinę. Taigi jau atvažiavęs, kelkit. Nu, tai supratau, čia reikia paspausti, o, važiuojam. Op. Taigi, manau, antra dalis jau liks kitam kartui, tad jeigu jūs norite antros dalies, spaudžiam laiką, komentuojam ir susitiksim jau kitą kartą. Iki.